Ir tuo metu man zvimbesys ausyse. Vienas iš nedaugelių momentų, kai aš gaunu knockdowną. Zvimbia ausyse. Aš akim ieškau trenerio. Ir pamatęs jis sakau, Andriau, atsiprašau, aš pasitaisysiu. Pavyduoliams galiu linkėjimus perduoti, nieko tokio. Sveiki, draugai. Šiandien jūsų prašymu apžvelgsime kovą su Thomas Bridgewater, kuri vyko 17 metais, kovo 18 dieną Vilniuje Siemens Arenoje KOK turnyre. Šitą kovą labai daug skeptiškų nuomonių turėjo, labai daug visokių apkalbėjimų, manimų ir visi galvojo, kad aš labai prastai pasirodžiau, nes buvo priešininkas stiprus, galingas ir galbūt aš buvau prastesnis kažkom. Bet daugelis nežino iš viso visos istorijos. Pradėkime nuo psichologinio pasiruošimo šitai kovai. Apskritai, aš visada kovodavau Siemens Arenoje paskutinis. Reiškia, mano kova būdavo pagrindinė. Tai reiškia, kad psichologinis spaudimas buvo labai didelis. Šitam priešininkui mes nesiruošėm, mes ruošėmės kitam priešininkui. Pas mus paskutiniam dienom pasikeitė varžovas ir apie šitą varžovą mes daug ką nežinojom. Buvom pasiruošę visai kitam priešininkui. Spaudimas iš išorės jau yra. Apskritai, visus savo išėjimus planuoju aš pats. Man niekas jų neorganizuoja. Ta išėjimą mes suplanavom su Maksim Pagrybniak, operos solistas, kuris užsienį labai sėkmingai visto savo karjerą, bet atvažiavęs jisai į Lietuvą sutiko sudainuoti per mano išėjimą dainą Kukuška. Tai yra originali Viktoro Usojo kino daina, bet vėliau buvo perdainota Polinos Gagarinos. Dar viena mano klaida iš seniau. Vat tais laikais, vat iki 17 metų, aš dariau tą pačią klaidą. Aš rinkdavusi muziką rimtą, įkvipiančią, su sunkia, labai reikšminga lyrika, kuri galbūt mane iš vidaus ir įkvepia, prieš viską, bet prieš pačią kovą aš per daug sunkų svorį imdavau ant pečių. Tai galima netgi matyti, kad daug kolektyvo susirinko. Taip pat aš vėl prieš kelias minutės, prieš kelias dešimt minučių prieš išėjimą, aš skambinėjau, rašinėjau, kad visi susirinktų ten už scenos, kad galėtų kartu eiti. Visa tai buvo ant mano pečių prieš pat išėjimą į ringą. Jūs įsivaizduojat, kokia tai buvo įtampa? Ir jeigu matysit patį išėjimą, netgi dabar jungsiu, patį išėjimą į ringą, mano akis. Stebėkit mano akis. Plius ta kova buvo visai neužilgo po amžinatilsio Remigijus Markevičius mirties. Ir buvo vienintelis turnyros kovotojas, kuris nusprendė pagerbti jį. Na, vis tiek, nekokia jo istorija bebūtų, bet savo indėlį į šį sportą Lietuvoje jisai padarė didžiulį. Norėjau parodyti pagarbą amžinatilsiui kovotojui ir jo gerbėjams ir padėkoti už visą tai, ką jisai davė mums kaip augantiems kovotojams. Ir štai pradžia labai rami. Vot tak. Mažytė šalčiutė vos nulaiko vėliavą pasirinti stovė. Vadinokia. Žiauriai stipri lyrika. Aš dabar netgi klausau, žiūriu, man čia netgi vat, viskas virpa. Pažiūrėkit mano eisiną. Sunki, tvirta. Vat, Remigijos portretas ant maikutės. O einu ne kaip į kovą, ne kaip į šventę. Matosi, kad einu vos ne kaip į savo inkviziciją. Šiek tiek per daug psichologinio spaudimo pat sau sukūriau prieš pat. Čia buvo mano klaida, kurios aš
Vėlesnėse kovose nebekartojau. Kaip visi žinot, vėliau mano visos kovos eidavo su Stasiu Povilaičiu daina Švieskė man vėl. Na, tai reiškia, kad asociacija su ta daina tai yra šventė, tai yra puota, tai yra šypsina, tai yra gera nuotaika. Tu eini ir darai tą, ką mėgsti. O čia buvo viena iš tų dainų, kuri mane, nu, kaip galima sakyti, užkrovė labai. Taip, mes jau ringe esame. Kalba apie Thomas Bridgewater, pristato jį. Matosi, kad akis mano nėra, akise mano nėra tos žiežurbos, tos ugnelės, kad tu nori, lauki, tada, kada prasidės. Aš stoviu akmeniniu veidu. Psichologiškai buvo labai sunku. Planas mano buvo, kaip visada, pradėti kovą neskubant, pažiūrėti, ką paruošęs yra mano priešininkas, kokį planą jisai turi, ką jisai man bandys pateikti. Tai galima pažiūrėti, bus pamatyti, kad toj kovo prasidės, kad aš pradėjau labai lietai, kaip visada. Vat, raundas prasidėjo, mes paspaudė rankom, o priešininkas nieko nelaukės, iš karto eina į artimą kovą. Ir čia buvo taip pat mano kova, kai viena iš klaidų, kad aš pradėjau smūgiuoti iš karto iš visų jėgų. Pradėjau sutikinėti, neapžaidinėti, neištempinėti, o iš karto jau į permušimus. Kaip ir nieko ten per daug baisaus buvo, bet nesielgiau taip kaip visą laiką. Na, čia apsikeičiamės smūgiais. Supratau, kad jisai pasiruošęs mane presuoti agresyviai. Ir mes matėm prieš tai jo kovą, kelias kovas, kad jeigu jam duodi valios, jeigu jam leidi dirbti, tada jisai lipa ant tavęs, lipa, jisai neduoda tavo visiškai kvepuoti. Jeigu tu perlauži jį psichologiškai, tuomet jisai pradeda pasidavinėti, jisai pradeda psichologiškai tapti daug silpnesnis. Beje, vienas iš paskutiniojo kovų prieš kovojant su manim, jisai kovojo su Royal Manart, kuris išlaikė tą tinkamą distanciją ir, nu, galima sakyti, visiškai dominavo visą kovą. Bridgewateris nesugebėjo nieko padaryti. Vėliau aš kovojau su Royal Manart, kai aš buvau visiškai pasiruošęs tinkamai psichologiškai ir antram raunde kova buvo nutraukta mano pergalė. Na, žiūrim toliau, kas vyksta. O čia klinčas, mus skiria Šeškevičius. O, jisai eina iš karto ant permušimo, neleidžia man dirbti, spaudžia man į kampą ir čia kažkas atsitinka. Ir kažkas va čia atsitinka. Ir va šitam kampe kažkas atsitinka, ko niekas nematė, niekas nesuprato, kas įvyko. Visi visą laiką sakė, kad aš, visą kovą sakė, kad aš plaukiu, kad tarp prasme, kad praleidau smūgį ir kad plaukiu. Bet buvo visiškai kitaip. Šitą momentę man plyšo šoniniai kelio raiščiai. Dešinės kojos šoninis raištis. Ir jūs galite atkreipti dėmesį, kad kiekvieną kartą, kai aš atsistuoju ant tos kojos, jinai man tobaluojasi. Aš neplaukiu visiškai. Aš tiesiog nesuprantu, kas man dabar vyksta, kodėl aš kojas nesugebėjau pastatyti. Vėliau, aišku, mes kai darėme jau paskui ir MRT, ir visus tyrimus, mes sužinom, kad ten jinai buvo plyšus. Tuo metu, pirmus du raundus, aš visiškai kojas nejaučiau. Nu, tai jisai prispaudys mane, prispaudys kampe, nepaleidžia. Aš supratau, kuo atrodo gerai, bet nelabai suprantu, kas vyksta su ją. Ir nors agresyviai polo priešininkas, aš tuo metu nelabai galvoju apie jį, aš galvoju, kaip čia pasakyti koją. Pažiūrėkit, vat, koją, aš nuo virvių atsilušiu ir aš nesugebu susistatyti normaliai. Kitiem gal atrodė, kad aš praleidau smūgį, bet smūgio čia tik jokio nebuvo. Pas mane koja tabalavusi, aš tiesiog nesupratau, kas įvyko su jie. O, bum, tipas ir iš karto man ta koja linksta dešinė per kelią. Nieko nesuprantu, kas vyksta šiuo metu. Čia jau krisdamas, jau smūgioju į priekį.
O jisai vėl prispaudžia mane ir nepaleidžia prie virvių. Nu, jo smūgiai didelio žalos nedaro, nes visi smūgiai eina, o dabar pats nukrito, nes visi smūgiai eina jo į gynybą. Didelios žalos nedaro. Iš šono jie galbūt atrodo agresyviai piktai, bet švarių smūgių jisai nepataiko. Nu, viskas, vėlgi jisai iš kelio pašoko trenkė, bet viską pataikė į gynybą. Bet vis dar matosi, kad veidas mano kažkur tai ne ten, kad aš nesuprantu, kas šiuo metu vyksta su mano kūnu. Visų pirma, psichologiškai buvo palūžęs, o čia jisai nukrito, čia nieko tokio, čia paslydo tiesiog. Visų pirma, psichologiškai buvo sunku, paskui su takuoja. Ir matosi, kad aš bandau jį pastoviai siekti, bet nepristatau. Kodėl? Aš daug streso suteikiu žmonėm, kurie važiuoja pasisparinguoti su mes padirbėti, nes jie bando išlaikyti tą distanciją, jiems saugia, bet aš visada jos vis tiek pasiekiu. O čia aš to padaryti nesugebu. Kodėl? Nes pas mane koja nejuda. Ir aš visą laiką krentu, bandau krist siekti ir rezultato jokio. Jo, galima atkirdėjus, kad kojas vos stovė. O bandau vis tiek spausti, nerodyti, nes aš suprantu, kad čia yra tik mano viena problema. Niekam nerūpia ta mano koja. Vis tiek man reikia kažką daryti. Bandau iš jos užmušti iš kitos kojas irgi. Ir iš tos pačios kojas dar mušiau, pominu. O vėl koja, mes nukritom, tik apsikabinę nukritom, bet... Bet jūs galite pastebėti, atsukti pakartojimą, kaip ta koja, ta balojasi, jinai visiškai neklauso manęs, visiškai. Jinai kaip ne mano koja, aš tiesiog jinai yra apmirusi. Vėl jis štraukės po truputėlį, o spyriu iš tos kojas, kad bandyti kažkaip tai ją įjungti, darau netgi spyrius. Gelbėti situaciją, aš noriu ją pajausti. 15 sekundžių. Vėl jis bando šokti iš kelio. Ir raundas pirmas baigėsi. Einu į kampą. Treneris man kažką pasako, aš jums sakau, kad aš ant kojų nepastoviu, sakau, nesuprantu, kad kas vyksta, aš kojų nejaučiu savo. Jis man galvoja, kad aš blefuoju, kad nes iš šono gal taip nesimatė. Ir toliau man bando kažką aiškinti, aš galvoju, supratau, geriau aš čia nesiriškinsiu, geriau paklausysiu, ką jis turi ką pasakyti. Nes ir taupyti laiką, nes čia yra mano problema, man su ją reikia tvarkytis. Ot matosi, o tipą per pakartojimą ir takoja nelaiko. Na, čia visiek smūgiai prie virvės į gynyboje. Nu, va, tai matosi, kai ta koja linksta pastoja, jinai nestoja visiškai. Taip, aš stengiuosi per daug nepulti, stengiuosi vis dar pajausti tą koją ir išlaikyti iš distancijos, atboksuoti, laukti, kol aš man pareis tas pojūtis tos kojos. Kol aš galėsiu normaliai judėti, vėlgi išlaikau distanciją, jo per daug nepuolu, tik tai bandau ištampyti. O čia jau ėjau maltis ant permušimo, čia buvo mano neatsakingas momentas, bet viskas buvo gerai. Dabar aš bandžiau į tą spausti su smūgiais, bet čia toks labiau, sakau, pradžia kovos, sakyčiau, netgi buvo tokia net ne kova, o tokia labiau muštinės, peštinės. Pas mane buvo mano situacija, bet kažkaip tai iš jos išsisukti bandant, aš vėliausi į jo žaidimą. Čia buvo mano klaida to metinė. Bet pas mane buvo daug faktorių, kurie spaudė mane ir negalėjau nieko padaryti. Teko man įsivelti į jo žaidimą. Čia šiek tiek pataikau, jis užsispaudžia. Dabar jis jau pradeda bėgti iš kampo. Bet vėlgi, vat, koja skraido mano... Labai nemaloniai, net žiūrisi.
O kol, kai, kol, kai aš atsistoju, tik jisai kampė užsispaudyt, kai aš stovi tvirtai atsistoju ant toks kojos, matosi ir nusmūgį jisai visas skraido. Nes smūgį pas manęs visai kitokios galios yra. Bet tik reikia vaikščioti, tik reikia susistatyti. Viskas, aš nesibalansuoju, nes aš nejaučiu tos kojos. Tai buvo mano idėja tokia, kad prisispaudinėti prie jo, biški, vat, kaip dabar matosi, prie virvio, aš bandau prisispausti, kad išstovėti ant kojų, atsirėmus į jį ir iš artimos boksuoti. Nu, o toliau žiūrėti, kas vyksta. Nu, vėl smūgis, aš vėlgi esi prie virvio, aš susmūgioju ir krentu į jį. Ant kojų man pastovėti neįmanoma. Tokia labai, labai... Nebandau pasiteisinti, bet bandau paaiškinti tą situaciją, kodėl aš toj kovoj nebuvau toks, kaip aš būnu visada. Bam. O, vėl pataikiu, kuo atrodo į kairę pataikė, bet jau biškį palinko per kelią dešinį ir vėl cika adata. O, jau smūgį nieko žalos nepadaro, čia aš suktukas, čia aš nelegaliai gal padariau. Tą suktuką, kad jį numečiau, bet... Ir čia, bum, kelias pataiko. Ir vėl mano koja sulinksta. Ir vėl mano koja sulinksta, aš tai krentu į knockdowną. Ir tuo metu man... Zvimbesys ausysia. Vienas iš nedaugelių momentų, kai aš gaunu knockdowną. Zvimbia ausysia. Aš akim ieškau trenerio. Ir pamatęs jį sakau, Andriu, atsiprašau, aš pasitaisysiu. Išėjau kampą, vis dar prisilaikau ir matosi, kaip šlubuoju dar iki to kampo. Man skaičiuoja knockdowną Saulius Iškevičius, o mano ausyse, bet jau prasideda. Pradžiu toks įdomus dalykas, kai knockdowną gauni, tai būna zvimbesys ausyse. Vėliau atrodo kaip radio, bangos ieškai. Ir kaip paskui atrodo, jau beveik radai tą stotį, kuri tau reikia. Toks gaunasi kaip 4, 5, 6, 7. Ir tu buk, grįžti į žaidimą. Jo, aš pasiruošęs. Girdi tik tą zvimbesį, tą šiurkštų radio bangų garsą ir tolumoj kažkur tai balsus ir savo kvėpavimą apgirdi. Labai įdomus jausmas. Skaudėti nieko neskauda, bet tiesiog toks atrodo nesiorientuoja, kur kas darasi. Galima buvo pamatyti, kai aš pamačiau, pažiūrėjau Andrių, pagalvojau, viskas yra gerai. Man rodo, ar kovosiu toliau. Aš sakau, jo, kovosiu. Viduje įkvipiau, iškvipiau. Galvoju, gerai, važiuojam, kovosiu. Ir vėl, tik jisai prieina į mano distanciją, aš krisdamas bandau smūgiuoti. Nes paeiti ant kojų normaliai negaliu, aš krisdamas susmūgiuoju, einu į šoną. Jisai bando mane spausti, aš bandau iš tos pačios kojos dar smūgiuoti tik su keliu. Ir bandau kaip ir išsisukti iš šitos padėties. Raundas baigėsi. Ir per šitą, vat, dabar kai šlubuoju link savo kampo, po truputėlį su kiekvienu žingsniu atsiranda skausmas kely. Atsiranda skausmas, kuris šiaip trukdytų kovoti, bet tuo metu man tai buvo labai gerai, nes nors ta koja ir skaudėjo, bet aš bent jau pradėjau ją jausti. Aš pradėjau jau ją jausti ir pradėjau suprasti, kaip ją valdyti reikia. Nes grįžo pojūtis kojos pačios. Bum, ir knockdownas mano. Labai gražus smūgis tikrai. O, ir ta koja susilinkė, netgi galima pamatyti buvo baisiai. Jo, vėliau man reabilitacija iš tikrųjų po tos kovos kelio ilgai užėmė. Labai daug su kinezioterapeutu paskui darim, kas stiprinti tą kelią, kad nepasikartotų daugiau tokios traumos. Na ir lavinti savo jau šuoliai viršų iš kelio. Gerai, aš pradėjau jau skausmą, bet... Jau galima pamatyti, kaip aš judu. Aš judu visai kitaip. Nors su skausmu, bet aš jau daug judresnis ant kojų, nes aš jau galiu jau stovėti ant kojų, galiu šokinėti ant piršto galų. Aš jau galiu jausti
tą savo koją. Jau galima matyti, kaip, kaip kova visiškai į kitą pusę keičiasi. Nu, tai pilvas smūgis jau į priekį. Jau į priekį nors krentu, bet koją perstatau. Nu, spaudžiu į gynybą, priimu smūgius. Jisai bando vėl šokti kelio, bet aš jau viską matau. Žingsnis atgal ir vėl į priekį spaudimas. Jo, dabar vėl nepataikiau, bet ant kojų sustavėjau, jau nekritau, bum, jau yra, pataikiau. Jau prie, jau prie tu, prie virgų jisai spaudžiasi. Mano, tik tais mano stovės nepasikeitė, matosi, kad jisai jau pats pradeda bėgioti nuo manęs. Jau jaučia, kad aš visai kitaip jaučiuosi ant kojų. Kad jau aš jam nebedodu pačio kvapo. Aiškis, jeigu aš pirmus du raundus, aš labiau... O, jis jau skustis ten pradeda. Čia, jeigu jeigu galim buvo stebėti pirmus du raundus, kai aš laikiau arba vidutinę distanciją, nepoliau jį, ir arba traukiausi visą laiką atgal. Šitam trečiam raunde aš jau stengiausi, o, netgi jau pas šokau iš kelio, jau pas presuoti, ir žaidimas visiškai mano pasikeitė. Ir žaidimo planas visiškai pasikeitė jo taip pat. Jis jau ne, laisvai nebegalėjo jaustis, negalėjo atakuoti, o dabar į tarp kojų vėl pataikė. Na čia kozeris. Nu, palaikymo komanda Kuvalda šaukė. Daktaras norėjo padėti, bet pagalbos nereikėjo. Minutė liko. O, jau jisai muša, aš jau atšokinėjau atgal, aš jau galiu jį ištampyti, jau galiu jau jį paruošti savo atakai. Vėl aš už tako žinu, pataikau, jisai traukiasi atgal ir aš vėl spaudžiu jį presuoju. Na, visai kitas vaizdas. Po to, kai aš pradėjau jausti savo koją, visai viskas pasikeitė. Galima matyti, kad aš ir jaučiu jo, jaučiu jį patį, jaučiu jo smūgius, distanciją jaučiu. Va, vėl iš toli aš jau permušinėjau, jis jau nieko nesugebėjo padaryti. Jau tik tais traukiasi, iš toli bando smūgiuoti, bet visi smūgiai eina pro šalį. O, visiškas dominavimas mano. O. Bando eiti, pagaunu, iš kelių smūgiuoja, jisai kabinasi ir vėl į priekį. Bam, vėl į priekį smūgiai, vėl prisispaudęs, vėl jisai kabinasi. Atstumiu, vėl iš kojas, bum, į šoną pasitraukiu. Nes smūgis jau matau, nes distanciją laiko ant kojų daug tvirčiau stavau ir pakeliu čia ranką. Pakeliu ranką, bet galvo, kaip dabar bus. Pirmą raundą galėjau aš vesti. Buvo labai pilygus. Antrą raundą aš dėl knockdown'o pralaimėjau. Trečią raundą aš dominavau 100%. Tai dabar buvo toksai dviejopas momentas. Galėjo skirti, turėtų skirti šiaip pratesimą teisėjai, bet galėjo būti ir viskas kita linkme. Ir aš dabar galima bus matyti, stebėti, kaip aš stoviu ir laukiu to verdikto ir aš galvoju, tik tai duokit pratesimą. Prašau, tik tai duokit pratesimą, dabar bus viskas kitaip. Tuoj mūsų pakvies. Skausmas jaučiasi, bet bent jau koja yra kontroliuojama. Galiu valdyti ją. Extra round. Ir matosi, kai aš apsidžiugiu, galvoju, labai gerai, labai gerai. Dabar man tik to ir tai reikėjo. Extra round. Jis smūgiuoja, bet man tai nemotais, aš toliau jį nupresuoju. Aš ant kojų tvirtai stoju, galima matyti vėl jisai metą ranką, aš gražiai atšoku, vėl grįžtu į žaidimą, vėl grįžtu į tą pavojingą distanciją. Jau pats smūgiuoju iš kojos, jau man nemotais, aš jau jaučiu savo kūną pilnai, aš jau galiu smūgiuoti taip, kaip man reikia. Čia jau iš toli jisai pasiekė mano kaktą, bet nieko damage'o jokio nepadarė per daug. Bam, bam, bam. Nu, čia vėl jisai jau prie virvių jau nieko negali padaryti, jisai jau kabinasi.
O tik prieina prie virvių, jis iš karto spaudžiasi gynybą, o mano darbas toks ir yra, neleisti dabar jam kvepuoti. Jeigu pirmus du raundus jisai bandė presuoti mane, tai šitos du raundus jau aš presuoju jį. Bet presuoju jau smarkiais smūgiais ir ne į gynybą stengius mušti, o stengius pataikyti pro atviras rankas. Pilvas galva. Taip pat labai daug kovotojų užsiciklina smūgiais į galvą. Aš manau, kad tai nėra teisingai. Reikia pasibelsti visur. Ir į viršų, ir į apačią. Ir į viršų, ir į apačią. Tada anksčiau ir vėliau kažkoks langas atsidarys. Taip aš čia ir darau. Galima tai pastebėti. Arba į galvą, arba į pilvą. Arba į galvą, arba į pilvą. Bum. Mano kelias. Nepataikiau. Jau bando šokti, įsidaryti kažką, bet jau aš tvirtai stoviu, aš jau bloką pakeliu, jisai prieiti prie manęs nebegali. Bando eiti į muštynės, bet vat, tik tais apsikabina ir mane priimė prie virvių. Jokio pavojus man tai nekelia. Vėl aš bloką pastatau ir prisodamas jį smūgiuoju. Bum, iš toli, iš vidutinės, apatinės ir vėl viskas praeina pro rankas. Vėl smūgi mano yra daug tikslesnė. Ir vėl, jau Šiškevičių vos nesutraiškim. Bet esmė ta, kad galima jau stebėti. Aš jau žinau, kas veikia, kaip aš galiu jį. Aš jau supratau, 18 sekundžių tai teliko, bet esmė ta, kad aš jau supratau, kame jo yra silpnybės ir ką man reikia daryti, kad aš tikrai būčiau nugalėtas šitoj kovoj. Tai reiškia, jau nebeleisti jam atakuoti pirmam, o jeigu jisai atakuoja, head movement, tai reiškia judinti galvą ir galimybė ir atsiradus arba permušinėti, arba po praleistojo smūgio nepataikyto, iš karto kontratakuoti ir laikyti artimą distanciją. Nes tolimoj distancijai jisai jaučiasi daug geriau. O vidutiniai, kaip aš pastebėjau, arba artimoj, jisai pasimeta, jisai užsidaro pilnai ir nebegali nieko daryti. Tai vat buvo mano toks planas. Taip, 18 sekundžių liko. Nu, vėl matosi, tas kojas mano nelaiko. Dabar aš smūgiau galvą ir ta koja vėlgi biškį tą adatą dūrė. Skausmas būdavo pastoviai, bet buvo tokie momentai, jeigu ne taip pasatai koja, tai tokia adata kaip durė per nervą. Na jau vat. Baigėsi ketvirtai. Ir patys komentatoriai irgi kalba, kad parodžiau viską, ką reikėjo parodyti ketvirtam raunde. Taip, man buvo patikrintas, taip tested, kaip jie sakė. Antram raunde, bet antrą kovos dalį jau aš vedžiau visą kovą, tai tikrai. Na, liko sulaukti verdikto. Jau buvau 100% tikras, kad aš padariau viską teisingai ir kad kova buvo mano. Jo, Tomas kažkaip tai liūdnai stovi kampe. Labai gerai pasako komentatorius. Svarbu ne tik tiek, kiek tu gali duoti, bet tiek, kiek tu gali ir priimti. Nes kovosmenai tom ir žavi, kad patikrina tave visapusiškai. Ir fiziškai, ir psichologiškai, ir mentališkai. Unanimous decision, 3-0. Na ir matosi, kad jisai Tomas tikrai neprieštarauja šitam pareiškimui, kad aš laimėjau. Ir jo treneris sako, tu tai žvėri, sako, po tokio kelio atsistoti, sako, tu tai nenormalu, sako. Tikrai, sako, pagarba tau didžiulė. Aišku, Lietuvoje aš girdėjau visokių atgarsių apie tą kovą, kad mūsų ekspertai kovų galvojo, kad aš ją pralaimėjau. Aš nežinau, iš kur jie traukė tą informaciją, na, bet paviduoliams galiu linkėjimus perduoti, nieko tokio. Labai graži akimirka, labai patinka tai, kad kovos menuose, jo, mes atrodo ringe mušimės, mes taip žmogui iš šono atrodo, mušimės, talžomės, traumuojam viens kitą ir panašiai. Nu, čia šiandien aš dažniausiai žmonės, kurie nesupranta tai. Mes kovuojam, mes parodom
Meną mes parodom, kaip mes ištreniravom savo kūną, savo protą, savo valią, savo sielą. Ir kas be nutiktų kovoje, 99% po kovos mes viens kitą apkabinam, viens kitam padėkojam už patirtį. Nes šita patirtis yra tikrai neįkainoma. Todėl paskatinsiu visus heiterius. Nepainiokit muštinių su kova. Sportininkai nesimuša, sportininkai kovoja. Ir tai yra nevelto vadinamas menas. Kaip ir visuose menuose. Parodo savo gebėjimus, nežinau, vaidinti, kaip ir čia. Tau skauda, bet niekas to nesupranta. Tu galbūt ten kojų nepastovi, bet visi galvoja apie ką kitą. Tu neparodai to, nes niekam neįdomu. Visiems įdomu, kam bus pakelta ranka kovos gale. Tad neskleiskit agresiją, neskleiskit pykčio, skleiskit gėrį, skleiskit meilę, skleiskit pagarbą vienas kitam. Na, užbaigimo aš labai noriu jūsų paprašyti, vėlgi, nepamiršti palaikyti mane ir mano šitą projektą, spausti like, jeigu nepatiko dislike, jeigu komentaruose galite palikti, jeigu jums atrodo, kad aš pakomentavau kažką neteisingai, jeigu jums atrodo kitaip, visą laiką galite palikti savo komentarą, aš būtinai jį perskaitysiu ir būtinai jį atsakysiu. Geras tai bus ar blogas, jokio skirtumo. Ir nepamirškite subscribe. Didžiausia dovana, kurią jūs galite man padaryti, tai pasirašyti ant kanalo, palaikyti mane tokiu būdu, o tiems, kas nori palaikyti ne tik rankos paspaudimu, galite surasti mane Patreon paskyroje, Sergejus Maslobojev, ir ten mes kelsime daug naudingos informacijos, ne tik kovų apžvalgas, bet ir pamokas, bet ir filosofiją, ir daug visokių kitokių įdomių dalykų, kuriuos jūs galėsite pamatyti būtent ten. Tad ačiū jums nuoširdus, kad jūs žiūrit, kad jūs stebit, kad jūs palaikat ir kad jūs esate kartu. Ačiū ir iki sekančio karto.